Žemaičius, Kelmės rajone, ant Dubysos krantą, Bulavėnų kaime, gyven mano baba, mažulienį Birutį. Ana turi karvikę, Margutį. Va ta karvikė mano. Bus daržiniai žalia šinelė, dus karvikė baltą pinelę, saka ta mano baba Birutį. Gera, Margutį, gera man. Gera, Margutį, nesisparda. Va te, baba, karvikė margutė melž. Timt, timt, už speniuką, į pinelis į kibarą, čiurkšt, čiurkšt. Baba mums saka, nežiūrėk, ką karvikė juda, bilt pinelis balts. Ida saka, karvelės pins, už liežuvę pakavots. Nu, dabar gražiausiai. Ak, tu. Ale karvė ir karvė. Dažniausiai taip jau būna. Ką visokių norų atsiranda. Žinai, gyvalysi, gyvalysi. Mes kai karvės ganydavom, nu, mažiukai, kai buvom, po mišką karvės ganydavom. Į būdavą rudenį šaltą, o tada basi tas karvės ganydavom. Tu ko dabar? Nu, eik. Nu, tai kai šalt kojoms, tai basi karvė pridėja blyną ir subrendam į tą, į taip trypiam. Ką būtų šilčiau. Karvės blins, ne žolins. Na, ateikit ant pieniuką. Kap karvikį margutę pamelštą, visi vaka subėgam pinelį kaštavot. Baba pinelį nukoš, atidžia, kad ne vins vabalėlis, ažolinėlis į pinelį nepatektų. Tada supil pinelį jos banelį į mums vakams balius. Nu, Andriau, tau pienuką? O... Duosime bulkas, kartais pradėsiu nuo mažiausia. Šau, o tau jau kai vyrui vyriausiam, tai paskiausiai. Gardu valgyt, kap karvikį po bliudelį braido, saka baba. Ai, du yra, mano vilkė yra, aš tą indą neturiu. Palauk. Ale balius visims, į mums, į mūsų draugams, amsams. Nepasiks. Te. Palauk, tau tu jau atnes. Nu, ateik. Tiek į tau. Še. Lak.
Karvikė – žuolę ėdantis gyvulėlis, sveriantis iki 500 kg, suragas nors moteriškas giminės, anos vyrs ir jautis, o vaks veršis. Saka sene, prijaukinta da Indijo, ale svarbiausia, kad dūt pinelį. O aš žinot, kapinelis tik mums vakams, tik saugusiems, įvint svarbiausia kalcijos šaltinių. Baba saka, tas kalcis reikalings gyvybiniams galiams palaikyti. Tam svarbus jis vistuks, kurį baba sumuš. Dabar pilsime čia kalatavką. Grietienė. Į visokią galbūt saldį grietienį, nesvarbu. Galbūt rūgštį. Į saldžius grietienis būn sviestas švelnesnis. Va tap, baba Birutė sumuš svistelį. Kalatavka mislinks pavadinims. Ale papras prietais padarysis medžiai. Kartas baba, kap svistą muš, tai šitep šnek. Kuoliai muš bystrė. Šunys veis, man maslenkas, šunys veis, man maslenkas. Nu, dabar turbūt jau bus dar ne. O matot, ten apačių dar reikia, kad dar jisai tokie kaip košė. Arba šitep. Oi, mergyte, kalatauka, susilaukė žilą plauką, jeigu būtum netauškėjus, būtum greita ištekėjus. Atėjau dabar viską švaru čia. Va, nu, čia tos viestas. Čia dabar be šaukšto jų neparprašysi. Išprašius iš kalataukas vystelį, baba išpilmas lenkas. Su anu mergikės galės veidelius plauti, kas skaistesnį, raudonesnį būtų, o visi kiti atsigaivint rūkštelį. O kalatauka vėl suras savo vytą trobos kampę. Karvikį margutį pasiganys po pievelę, vėl du saldaus pinelę, iš kurio baba padarys į varškę, į sūrį. Visada, nu, saldaus arba, čia yra šviežus. Aha, saldu. Ir kaip jis užvirs, tada pilsime rūkštą pieną. Vat. Ir čia vat užvirs dabar, rūkštą pieną. Va, biškiant tam čia kanetaškytus. Istorikas pie. Kad žmonės varškę pradėjo valgyti anksčiau nei svystą asūrį, nes jam pasigamint paprasčiau. Sakydavo, ka varškė ir mėgstamiausias visų turtuolių į vargšų valgys. Va tap mano baba Birutė varškę daro. O iš varškės nesunku į sūrį suspausti. Žemaičius nuo senų laikų paplitus varškės sūrių gamybą į valgymus. Į surmaišį baba išgrėb ką tik sutraukintą varškę, į visą ten maišelį kraunis lastus.
lastuose, ten varškę gerą suspaud. Į palikt nuvarvėjimui. Aš pas savo motinėlės pieno burną prausiu, pas to šelmę bernužėlę tik su vandenį. Saka baba. Paskui telik ištraukt sūrį iš sūrmaišį. Balts, šiek tiek gelsva atspalvė. Nei rūkštus, nei sūrus, nei saldus. Tačiau skanus, kvepinu, gražiai atrodo. Toks ir žemaitiškas varškės sūris. Ale paveizykite drūtgalį. Neveltui apie susiraukus žmogų, sakoma. Susiraukęs, kapsūrė drūtgalis. Karvikį maitintojėlį, karvikį rūpintojėlį. Duos karvikį pinelę, užteks ant salą, į svistelę, į sūrelę. Vargit visi, masljonko gerti, pieną rūkštano. Susiai šeimyną. Dabar tą padėsiu. Kitam biški. Kaime žmonės šnek. Vasarą pažinti žmogų be karvės, žymą be kalinių. Todėl mano vaikystės bulai vienu kaime, šioks atoks stengis laikyti karvikę. Karvikė maitintoje, nes kaip saka mano baba Birutė, kaip pino trūksta, gaspadoriams bulvėmis atsirūksta.